Labadiena e-color nariai, čia vėl su jumis Robertas. Ir dabar mes truputį pasimokysim dirbti, kaip reikia renderinti su populiariausiu pasaulyje renderiu V-Ray. Dabar aš esu 3ds Max aplinkoje, mano versija yra 2.12. Ir visų pirma, kai instaliuojate V-Ray'ų, reikia mums jį prisijungti prie 3ds Max aplinkos. Tai ką reikia daryti, spausti rendering, render setup. Einame į pačią apačią ir ieškome, kur yra Assign Renderer. Paspaudžiame pliusiuką ir išlenda nauja lentelė. Čia bus pagal nutylėjimą uždėtas renderis Skyline. Tai bus štai šis. Scanline. Bet kadangi jūs instaliuojate V-Ray'ų, tai čia galite pasirinkti V-Ray RT arba Mental Ray. Bet dabar kalbėsime apie V-Ray. Pasirinkama V-Ray Advanced, štai šią versiją. Gali būti ir senesnė, bet to didelio skirtumo aš nematau. Irgi mes prisijungiame renderį, iš karto mums atsiranda Material Editorius su šio renderio privalumais. Taigi pabandome pirmą surenderinti mūsų vaizdą su V-Ray'um. Susikurim paprasčiausią sferą ir kaip matote, paspaudus ant objekto mes matome, kad atsiranda kiekvienoje auselėje atsiranda V-Ray parametrai. Ant objektų kūrimo panelės mes matome, kad yra V-Ray, pasirinkam V-Ray Plane. Uždam V-Ray Plane ir ši plane, vadinasi, ji apims visą mūsų rezoliucijos pasaulį ir ji bus mūsų grindis. Nesvarbu, kad yra maža, bet ji renderinsis visos grindis. Štai jau jums parodysiu. Pakeliame truputį į viršų mūsų sferą. Uždedam šviesą. Irgi aišku matome, kad atsiranda V-Ray. Šviesa gali būti sferinė arba irgi kaip plane. Tai geriausia yra plane, nes ji duoda šviesą būtent iš tam tikros pozicijos. Tai pasirinkam plane ir nubrėžiame savo scenoje lempą. Tai yra šviesą. Pakeliame truputį į viršų. Dabar mes turime šviesą, grindis ir mūsų objektą. Tai dabar, aišku, galime mes priskirti tam tikrą spalvą mūsų objektui. Pasirenkame mūsų objektą, spaudžiame M, atsidaro Material Editorius, pasirenkame kokį nors Material Editorių, materialą ir spaudžiame Archen Design. Štai šį mygtuką, čia iš karto yra po defaulto numatytasis materialas, bet mes galime pasirinkti kitą. Ir mes pasirinksime, aišku, kitą. Pasirenkam Mental Ray Material. Tai yra standartinis Mental Ray V-Ray editorėje materialas, su kuriuo galėsime manipuliuoti ir išgauti įvairias spalvas ir įvairius atspindžius. Spaudžiame V-Ray Material. OK. Pasirenkame kokią norime spalvą. Ir iš karto pamatysime, kaip skiriasi rezultatas nuo renderinimo nuo numatytojo renderio ir V-Ray renderio. Ir aišku, kad bent truputį atrodytų tikroviškiau, mes nusistatome reflection truputį daugiau. Ką reiškia ši juosta? Visa juoda reiškia, kad mūsų objektas neatspindės visiškai. Kuo mes slankiuoste stumėme pirmin, tuo mums 3ds Max V-Ray renderis pasako, kad mes norime labiau atspindėti šviesą. Taigi mes truputį padidiname atspindį, spaudžiame OK ir uždam šį materialą ant mūsų objekto. Dabar galėsime mes jį surenderinti ir pamatysime visus puikius rezultatus, kaip renderinama. Truputį pakelsim plane. Ant plane uždėsime materialą, kad atspindėtų šešėlius. Tai pasirenkam iš karto Matte Shadow, pasirenkam mūsų grindis ir uždedam šį materialą. Dabar mūsų grindis atspindės šešėlius.
Gerai. Spaudžiam render. Aišku, renderins žymiai ilgiau. Tai aš pertrauksiu video ir parodysiu jums galutinį rezultatą. Na ir štai mūsų rezultatas. Vėriai atkuria gražus šešėlius, gražų atspindį. Aišku, mes galime pakeisti aplinką. Pabandome pakeisti aplinką į kitą aplinką, kad matytume gražesnį rezultatą. Pasižiūrime kokį nors, pasimam paveikslėlį, tarkim šį, įsitempiam į mūsų kompoziciją, pasižymė abudu šios parametrus, spaudžiame OK. Na ir dabar mūsų rutulys atsiranda nuotraukoje, galime dabar surenderinti ir matysime, kaip mūsų rutulys atrodo aplinkoje. Kaip matote, jis iš karto atspindi nuotrauką. Atspindys atrodo labai gražiai. Kitą pamoką mes mokysimės, kaip reikia sukurti HDRI paveikslėlį, kad jis atspindėtų kitą aplinką, nes dabar mes matome, kad atspindys atrodo kaip permatomas, todėl kad rutulys atspindi 2D nuotrauką, o mes uždėsime sferinę nuotrauką, kuri bus 3D nuotrauka ir tada bus gerai atvaizduotas vaizdas, nes atspindės būtent 3D aplinką, o ne 2D aplinką. Na štai, gavome tikrai tikrovišką rutulį, su kurio galime daryti animacijas ir taip toliau, bet aišku, renderinimo laikas žymiai ilgesnis ir užtrunka labai ilgai. Be to labai prašo kompiuterio resursų, tai geriausia yra išjungti visas programas ir dirbti su 3ds Max. Gerai, sėkmės.